Gavėnios kelionė. Sustiprinkite savo širdis. Mintimis dalinasi jo ekscelencija Telšių vyskupas Algirdas Jurevičius. Kovo 5 diena, šeštadienis. Gavėnia bažnyčios tradicijoje turi dvi pagrindinės prasmes. Tai krikšto priminimas ir atgaila. Krikštas yra esminis postumis žmogaus gyvenime. Tai pamatinis sakramentas ir naujo gyvenimo pradžia. Ankstyvojoje bažnyčioje krikštydavo panardinimo būdu. Pasinerdavo senasis žmogus, o išnirdavo pagal Kristaus paveikslą sukurtas žmogus. Krikštas žmogaus sieloje įspaudžia neišdildomą žymę, kurios niekas negali panaikinti, niekas negali nuimti krikšto. Krikštu esame išlaisvinami iš nuodėmės gniauštų, išplėšiami iš mirties ir tampame paskirti gyventi išvaduotųjų džiaugsmu. O kas būna, kai pakrikštytasis negyvena pagal krikšto pažadus? Kiek žmonių šiandien yra pametę Dievo malonės dovaną? Ką jiems daryti? Kas yra pamesta, reikia atrasti. Mokslininkai, kasinėdami Egipto smėlynus, atrado indą su tūkstančius metų pragulėjusiomis kviečių sėklomis. Jų nuostabai, kai kurios sėklos ėmė ir sudygo. Per krikštą žmogaus širdyje yra pasėjamos Dievo malonės sėklos, kurios kupinos energijos ir gyvybės. Sėkla gali dešimtmečiais glūdėti, kol ją kažkas pajudina, suteikia galimybę dygti ir augti. Kiek daug šiandien galime sutikti žmonių, kuriuose dešimtmečiais glūdėjo užrakinta šventoji dvasia, bet atėjus laikui įvyko lūžis, atsivertimas, kurio metu asmuo išlaisvina Dievo grūdų savyje ir atranda naują gyvenimą. Gavėnios kalendorius.